Jeigu koks nors gyvūnas anglų kalboje yra vienas, sakome animal. Jeigu gyvūnų daugiau, animals. Daugiskaitos formą dažniausiai sudarome su galūnės s pagalba. Pavyzdžiui, dog, dogs, cow, cows, bird, birds ir taip toliau. Tačiau ne visi daiktavardžiai anglų kalboje paklūsta šitai taisykliai. Štai tarkime, avis angliškai bus sheep, o kai bus avys, irgi sheep. Taigi aš matau vieną avį, I see one sheep. Aš matau 10 avių, I see 10 sheep. Ta pati istorija yra ir su elniais, briedžiais, stumbrais. Anglų kalboje visi šitie žodžiai turi tik vienaskaitos formą. One deer, many deer. One moose, many moose. One bison, many bison. For example, I see 5 deer, 6 moose and 7 bison. Tik vieną formą anglų kalboje dažnai turi ir žuvis. Pavyzdžiui, viena lašiša, one salmon, 2 lašišos, 2 salmon, vienas upėtakis, one trout, 3 upėtakiai, 3 trout. Remember, only singular, no plural. Save and learn.